kaimo tolumo tolumo motinėla širdėla. Žmonės, pirmiausia, su jumis sveikinuosi ir žinoma, sveiki gyvi visi Tarptautinio folkloro festivalio skamba kankliai bičiuliai, čia ir rengėjai, ir dalyviai, ir žiūrovai, ir visi, kurie visus metus gražiai laukia šio festivalio, jam ruošiasi. Ir štai pagaliau išsiveržus tai gyvai versmiai, mes visi galime iš jos pasisemti. Tos gaivos, tos dainos skambumo, veržlumo, o svarbiausia, tokio tikro nuoširdumo, kuris mus visus čia ir sukviečia, ir sujungia. Ir iš tikrųjų, kaip džiugu, kad visi galim pasidžiaugti, jog mus augina daina, jog mus visus augina tradicija. Ir štai koks gražus išaugęs yra dabar Žiūrų kaimo bendruomenės būrys, dainuojantis būrys, kartu gyvenantis, kartu patiriantis tradicijos ypatingą galią. Ir tai yra gyvoji versmė. Taigi iš gyvosios versmės pirmas festivalio koncertas, ne pirmas renginys, nes festivalis jau pradėjo savo gyvenimą, šių metų gyvenimą,
prasminga, gražia konferencija. Na, skambantis renginys pirmas, koncertas pirmas ir jūs esat pirmieji padovanoja mums tokią gražią simbolinę ir Lietuvos šimtmečiui tikrai labai tinkančią dainą. Tikrai labai dėkojam už tai, mėly žinių krašto žmonės. Na ir manau, kad visi tikrai sutiksite, kad žiūrai tai yra ne tik jaukios, tradiciškai išmargintos, dzūkų pirkios, šaltiniuotosios, ūlos slėnį puošiantys šimtamečiai ąžuolai, aukštose drevėse dūzgiantys laukinių bičių spiečiai, bet ir darbščių moteriškių ir gerųjų laumių audžiamos drobės ir gyva senąją Lietuvą menančios skambios dzūkų dainos. Taip rašėm prieš 15-20 metų. Šiandien jau galėčiau sakyti ne tik senąją Lietuvą, bet ir dabartinę Lietuvą išdainuojančios dainos. Nes jūs esate gyvoji tradicija čia ir dabar šiandien jūs kuriate savo dzūkų kraštą ir savo dzūkiją, savo pietų dzūkų dainavimo tradiciją, kuri, kaip jau manau, visa Lietuva žino, yra ir mūsų visos Lietuvos taip įdomiai ir sudėtingai pavadinto, tačiau nematerialaus kultūros paveldo tradicija, vertybė. Iš tikrųjų, mūsų tradicinės etinės kultūros vertybė. Jūs visi šitie žmonės, tos tradicijos saugotojai, puoselėtojai. O mes žinoma, esam irgi dalis, nes klausom, vertinam ir dainuojam kartu, ką labai kviesiu ir padaryti. Na ir iš tikrųjų, jūsų tradicija, jūsų balsai, Žiūrų kaimas nuo seno dainavo ir dainuoja, ta tradicija gražiai tęsiasi, Marcelė Paulauskienė. Marcelė Paulauskienė viena iš pirmųjų tų nenuilstančių moteriškių, vyriausia ar viena iš vyriausių, bet iki šiol jinai ir balsą skambiausia turi. Ir, sakykim, žodį kitą kartą, kai reikia nuo širdų, kitą kartą griežtesnį. Ir iš tikrųjų esate ansamblio siela daug, daug metų. Bet nuo ko viskas prasidėjo? Juk jau žiūrams yra daugiau kaip 45. Jau atšventėm 45 metus, bet viskas prasidėjo nuo Jono Trinkūno. 70 metais atvažiavo į žiūrus su studentais, ir pas mus kaime buvo daug žmonių dar, ir mamo suvejom, ir visi mokyklon suvejom. Sakom, užėjai, einam pažiūrėti, sakom, atvažiavo kažkokis mokytojas su mokiniais. Ir suvejom, ir mes visur dainavom, bet jau suvejai mus neprašė padainuos, bet mes kabus dainavom, ir jau jiem patiko, ir jie kiekvienų šeštadienį atvažiuodavo pas mus. Ir jau tada mes suveidavom ir dainavom. Ir 71 metais jau mus Vilniaus universitete pakvietė. Ir jau mes visos su mamom, senelis visos nuvažiavom, labai didelis kompanija, kaip ir dabar va. Ir dainavom ir visiems patiko. Ir nuo tų metų dainuojam ir dainuojam. Ir dar ilgai dainuosim. O gerai, labai geras. Nusiteikimas nuostata tikrai teisinga. Bet Marcelė, man atrodo, kad tos dainos ir tas dainavimas pats jums tiesiog įprastas, jau įaugęs į kraują, nes ir namie nuolat skambėjo dainos, tai visa giminė daininga. Taip, visa giminė. Ir tėvelis dainavo, ir mama dainavo, ir mamos seserys dainavo. Žiūrai tokis kaimas, kad visi dainavom. Ir pagaudamos, ir gripaudamos dainavom, ir visur eidamos dainavom. Ir dabar dar valikom kelius, bet vis tiek dainuojam. Tai jūs taip suderindavot gražiai, jau norėjau klausyti, tai kada darbus dirbot, bet pasirodo, kad jūs dirbdamos ir dainavot ir viskas buvo smagiai. Taip, kur einam, ar ten jau mes laukan einam, kur dirbsi ir visi laukai buvo vienų ežios, kitų, subėgam ir dar padainuojam, dirbam, bet ir padainuojam. O jum patiem, vačiau moteriškėm, juk jūs į tą pirmą programą ir gal ne tik pirmą kartu ir su savo mama dainavot, ar ne? Taip, ir su mama, ir su tėveliu. Dar mano močiu, bubulė dainavo, jau tėvulio mama, tai būdo, sako, vaikelį pagėdokim. Dzūkai nesakė, kad dainavo, bet gėdojo. Sako, gėlala, pagėdokim, tai aš dar buvau 4 metų, tai aš su bubulė pagėdo. 4 metų? 4 metų, taip. Tai matot, kaip anksti ta tradicija buvo perduodama vaikam, bet Marcelė, prisipažinkit, ar jūs pati perdavė tradiciją jau savo vaikam? Ką aš žinau, atrodo, kad ir mano vaikai nuo manį dainavo. Ką
Ką tie vaikai, trys dukros? Aš nemokinau, bet, nugi, kaip aš dainuoju, tai ir jos moka. Trys dukros. Virginija, pristatykit visas, va, teikit, pasirodykit. Dalnytė ir Laimutė, va. O sūnelis, panevižin, tai dabar neatvažiavo jis, Italijoje dirba dar. Nu, tai tegul jau baigia dirbti, tai atvažiuoja dainu. Virginia, bet pasakykit, va, kaip dukra, dabar jūs dainuojat, taip, žodžiu, laiminga atrodote dainuodama, bet iš tikrųjų, kai vaikas buvot, jums čia tos dainos taip kažkaip pritiko ir pritiko, ar tai buvo tiesiog įprasta kasdienybė, ar vis tik tai mama, taip, va, žinau, kad ten moka griežtai pasakyti, kas reikia, tas reikia. Nu, nuo mažens gal nebuvo taip, kad iš karto pradėtumėm labai dainuoti, bet vienas kas buvo dalykas, mes kožnos ar veseilė, ar suėjimas, ar krikšynos, mes visi lakiodavom aplink stalo, kai mūsų tėveliai dainuodavo. Bobutės, dzvėduliai, visi gėdodavo ir mes visą tai girdėjom. Mes pradžiai gal lakstėm ir tik tai girdėjom, gal nebandėm dainuoti, bet laikui einant mes pradėjom visi dainuoti. Virginija, kokia daina labiausiai galbūt įsiminė iš vaikystės, iš, na, iš tų laikų, kai jūs lakstėt, vis dėlto kažkas gal įkrito, juk būna taip, kad įkrenta ir sukasi, galvoja, nežinau, visą dieną, gal ir savaitę. Nu, viena yra giesmė tokia, dėkui motyvai. Tai vat man jinai labai labai kažkaip yra įkritusi, aš ją, nu, mažint galima sakyti išmokau. Ir jūs šitą irgi gražiai dainuojat, ir į kompaktinę plokštelę gražiai dainavusios moterys, bet va Bronius atsistoja šalia Marcelės. Ir aš žinau kodėl. Nes Broniukas visada pagelbės, jau jeigu Marcelė, kad ir sunkiau pasdarys, ves dainą, jis visada ten laiku, žodžiu, prituravoja, prideda tą balsą. Na, Broniau, kodėl žiūrų kaimo žmonėms svarbu dainuoti? Kodėl jūs mėgot, norėjot ir kodėl jums ta daina buvo reikalinga ir yra reikalinga? Užtat, kad jums bratį, užaugęs ir gimęs, aš pats dainų šalin, dainų kaimelį nustabėm. Miškais apaugusiam, ir visi dainingi buvo nustavo. O mes įpratę visi nuo mažens dainuoti. Aš pat išėjau irgi, Trakiškių kaimelį gyvenau, išėjau. Žentuose, kaip sako, vieną kad per kryžių vaidamas, ką viešpatė visur buvai. Spjauti tas muštas, prikaltas, prie žentuose tu nebuvai. Ir visiems buvai to. Bet ne, aš atėjau tą patį, linksmus, gerus žmonės. Užauginau 4 dukras, visos dainingos, o kai paaugau, mėlo varėdama visi, kaimynai gali paliūtis, kad jos gražiai dainavo, skambėjo Ūlos pakrantės, Ūlos pakraščiai. Paaugau, dabar turiu anūkas, anūkė nuostabę Jūratę tokią turiu, tokį slepetnyką, žinomai. Tai va, lankos čia Vilniaus ir dainininkai, Marijonas Mikutavičius. Žinau, kai tikrai Jūratės dėka ir ten, bet, nu, tikrai, bet jaunoji karta, žinokit, jau jinai paskui galės papasakot, kaip jin ten viešina visus įvykius, visus reikalus, ką ten žiūrai daro, bet žinau, kad yra vienas vaizdo įrašas, pasidalinkit ir plačiau, ne tik žiūrų bendruomenės, žodžiu, tenai, tam Facebook'e, kad Marijonas Mikutavičius mokosi šitą dainą berods, vai Matula. Ir aišku, ne tik vienas, Merūnas buvo, Mantas, kaip čia. Kam čia ir yra, tai sveikinė yra. Tai taip, kad nenubaužiauna, linksmai gyveno, tikrai. Tikrai džiugu, iš tikrųjų. Tai jau vienietė viena prisidėjo tokia, Vilmutė, 10 šeimos, taigi čia pavyzdys. Čirų šeimos yra šitam kolektyve 10 dainininkų, 10 žmonių ir tai yra gausiausia. Na, aišku, verta paminėti dar kurias gausias šeimas, kadangi jau taip užsakėt, na, aišku, Paulauskų, tai vat ir Marcelės 3 dukros ir kiti dainininkai iš jau vyro Vlado pusės. Yra vienas ir užaugintas, užaugęs, ar kaip čia dabar pasakyti, tradicija perėmės jūsų vyro dainavimo, tai ir sunėnas vyro, Danutės Alubauskienės ir Janės Širienės irgi gausios šeimos, ar ne? Ir žinot, iš tikrųjų labai norėtųsi paprašyti, kad tas, kaip mes sakom, senasis žiūrų ansamblis, nes dabar atgimęs,
Ar net gimęs jau visos kaimo bendruomenės ansamblis čia stovi prieš jus. Ir dar ten ir vaikaičiai, ir anūkai, žinokit, dainuoja va susėti ir žino tas dainas, nes tikrai girdi ir dalyvauja kas šeštadienį ir kas antrą šeštadienį tose repeticijose. Norėtųsi paprašyti, kad jūs vieną dainą mum padovanotumėt. Tie mūsų žiūrų dainininkai, kaip sako, senasis ansamblis, va tos kelios moterys ir žinoma, vyrai ir bronius ir štai dar dainininkas. Paimkit ir sutrenkit mum kokią dainą, gerai? Ir išgirsit iš tikrųjų tą gražią, skambę, dzūkišką dainavimo tradiciją. Bus daina Škelalių keliavo, ar ne? Va, ir iš tikrųjų ir tas melodijos vingrumas, ir tas pridainavimas, tas prituravojimas, tos melodijos primušimas, viskas čia yra taip savita, taip unikalu ir taip natūralu, atrodo vis, nu, daina tikrai, dzūkiška daina kvėpuoja ir ta tarmė tokia graži, taigi prašo, ir viskas iš gamtos ir iš namų, ar ne? Taigi prašom, aš Škelalių keliavau. Aš į Škelalių keliavau, kas jie kelių ribą. Mūsų tų žiūrų senojo ansamblio dainininkų, pasižiūrėkim, kas gi atvažiavo. Na, Marcelė Paulauskienė jau ir pakalbinom, bet iš tikrųjų su ja galėtume iki ryto taip maloniai, smagiai pasikalbėtų, atsiminimų tiek daug, to repertuaro tiek daug, jo ir į knygutę, į tą gražų leidinėlį, kurį štai Lina Būdienė parengė dabar. Dabar Lina, irgi jinai ir etnografija yra kultūros, Varėnos kultūros centre ir iš tikrųjų yra ir viso kolektyvo vadovė, kaip sakant, ir Marcelė, ir Lina, jos abi čia taip gerai rikiuoja, o matėt, kaip gražiai visus sudėliojo dar ir Virginija vadukra, nu vienu žodžiu susitarė, pasidalina. Tai va. Bronius čia yra, jau pristačiau, ar ne? Jūs ten pamojuokit ar kažkaip tai žodžiu pasirodykit, labai smagu. Taip, Danutė Lubauskienė,
Ona Pigagienė, taip, Janė Čivienė, va, Pranė ir Petras Česnulevičiai. Taip, ir Janina Juknevičienė. Va, sakė, čia naujesnė kolektyvo narė, bet matote, jau gražiai smagiai dainuoja, užtikrintai. Na ir žinoma, tų žmonių, tų dainininkų yra buvę kur kas daugiau, kur kas daugiau. Ir kai įrašus darė prieš dešimtmetį ir į kompaktinę plokštelę gražiai sudėliojom, tai tų dainininkų daugiau buvo iš tikrųjų pagarba jiems. Tikiu, kad kartu su mumis irgi dabar dainuoja. Ir žiūrai, visada smagiai mėgdavo dainuoti, ne? Ir iš tikrųjų, kai sausio 6 dieną per tris karalius teko aplankyti tą dainuojančią žiūrų bendruomenę, buvau tikrai labai labai maloniai nustebinta, kaip ta jaunoji karta, o tai ir yra, ir vaikai, ir vaikaičiai, ir žentai, ir dukros, ir marčios, ir netgi giminystės ryšiais nesusiję žmonės. Kaip sako, žiūros yra nemažai ir gerų užeivių. Užeiviai tai tie, kurie atvažiuoja, nusiperka sodybą parduodamą, įsigyvena ir kartu į tą bendruomenę ir dainuoja. Tai tos repeticijos, žinokit, vyksta taip, kad keliauja iš trobos į trobą. Jau tiesiog laukia, nesulaukia trobos šeimininkai, kadangi pas juos ateis tos dainos ir ta gera, smagi repeticija, kuri, žinoma, baigėsi ir vakarone, ir smagiais pasipasakojimais, pasibuvimais. Apie kolektyvo veiklą iš tikrųjų yra kam papasakot, bet aš manau, kad dabar pats metas būtų dar visiems kartu padainuoti iškasiau šulinėlį. Ir dar irgi prisiminsiu tą sausio 6 dieną, kaip iš tikrųjų mokėsi tie jaunieji, tie naujieji dainininkai iš vyresniųjų, kaip klausė atskirai moterų, atskirai vyrų, kaip bandė suprasti, kas čia tokio įdomaus paslaptingo yra toje dainavimo tradicijoje. Po poros savaičių, išgirdus įrašus tų pačių dainų, labai labai buvau maloniai nustebinta, kad tokia pažanga, kad toks supratimas ir toks pajautimas dainų ir taip smagiai viskas ir gerai skamba ir iš tikrųjų gyvenate tomis dainomis. Taigi dabar manau, kad iškasiau šulinėlį, visi kartu ir sudainuokit, o mes jungsimės. Iškasiau šulinėlį, vidurin dvarelio galą teis mergelai ir vandenį.
Kristina, aš girdėjau, kad buvo toks dalykas, kad, čia sakė, netgi po įvairiausių tokių smagių dalykų, pavyzdžiui, po pirties išeina žiūrų žmonės, susėda, pasikalba ir vieną vakarą, nežinau, prieš metus ar prieš pusantrų, na, toks noras išsprūdo kažkam, sako, ot, kaip smagu būtų, kaip senais gerais laikais, žiūrai važiuodavo į dainų šventę, skamba kanklius, į vairiausius festivalius, keliones, dainuodavo, visos dainos skambėdavo Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, kaip smagu būtų vėl nuvažiuoti ir štai jūs čia. Taip, ir štai mes čia. O pradžia buvo jų pačių. Jų pačių jie tikrai visada dainavo. Tai gal ne tokiam gausiam būrin, jisai visą laiką sustodavo dainuoti prie savo tėvų, senelių, per ansamblių jubiliejus. Ir pernai vasarų, kaip atvažiavo žiūruose amerikiečiai dainuoti, tai buvo vasara, suėjo senoliai mūsų ir suėjo dauguma šito gražaus ansamblio žmonių. Ir jie visi stovėjo prie jų ir visi dainavo. Jiem nereikėjo nieko, nei žodžių, nieko. Ir buvo toks jausmas, kad nu, tai yra nenusakoma. Mes po to pasilikom ir tai buvo jau viskas. Ir tada sakiau, bandom atkurti žiūrų ansamblį didelį, gausų, padėti seneliam, kad neiširtų tas ansamblis. Pasiryžo. Ir viskas, ir traukinys pajudėjo. Visom prasmėje, čia turit kas padėti tą traukinį stumti, tikrai daug jaunų, energingų žmonių, tiesiog labai susivienijusi viskas. Virginijo, ateikė dabar, turiu pasakyti, kad yra bendryje, taip, žiūrų bendryje, čia yra pirmininkas, žinokit, tai va, iš tikrųjų, kokia jūsų veikla? Ar džiaugiatės šitą veiklą, šito sambūriu? Ar nėra sunku iš tikrųjų suvaldyti tokį didelį būrį? Nu, nelabai sunku, jūs matot koks būrys ir tikrai džiaugiamės, kad vis ta bendruomenė, ko toliau to stiprėja, tai juda į priekį. Tikrai, kaip Bronius yra sakė, čia žiūriuose tokie žmonės nuoširdus, jie nu, be jokio tokio atsipalaidavę daugiau ir su ta daina ir stengiamės išlaikyti tą bendruomenę. Virginijau, žinau, kad ne tik daina, ką jūs dar veikiat ir ar turit tiek daug laiko, kad turit, kad, žodžiu, susibūrėt, susibėgat, susivažiuojat, ar vis tik tai yra, na, kažkas tokio stipresnio? Ne, žiūriuose, mes ne tik dainuojam, mes dar šventės organizuojam ir joninės, kaimo šventės, taip pat vat, ir kalėdos, Velykas, kartu bandom visas organizuoti, kartu visi suojai. Visus ir dainuojančius, ir ne tik dainuojančius, jau subėga visi jūsų tas šventės ir džiaugiatės. Taip. Žodžiu. Dar ilgai čia šitas ansamblis matot, kad dainuoja ir senuliai, ir jaunesni, ir man to iš tikrai laikysit. Čia gali, žinot, norėti jūsų tą kolektyvą, tą gražią bendruomenę, visi dabar gali norėti sugužėti, nes nu, tikrai užkrečia, turiu prisipažinti, aš irgi jau greitai mokinsiuosi dzūkų tarmės. Jūratė, kaip sekasi? Žiūrų bendruomeniai ir jaunimai. Aš medituoju. Bet iš tikrųjų nepatikėsit, kaip jie gražiai save pristato, kaip jie gražiai bendrauja, žodžius, įrašus, daro, viešina, čia tiesiog nežinau, na, šiuolaikinės visas priimanomas priemonės pajungia ir netgi nesusitikę jūs repetuojat atskirai, kiekvienas savo namuose dirba, tai dirba, susirenka, paskui tik belieka, kaip sakant, jau generaliniai repeticijai ir tada į sceną tiesiai. Kaip anksčiau Loreta minėjo, esu sukūrusi uždarą grupę Facebook'e, bet aš pasakysiu, anok šis stebuklas sukūrė. Stebuklas, kai žmonės nori jungtis, eiti, dalyvauti, bendrauti. Analizavau žodį bendruomenę, kas tai yra. Pati šaknis bendruomenė jau pasako, bendraukime, kadangi tikrai kaimas ypatingai žiemą ištuštėja, kažkaip savo davau užduotį išsaugoti, kiek tai įmanoma, kiek priklauso nuo manęs. Mokytis mokslų tikrai nereikėjo, nes visas vasaras leisdavau žiūrose. Turiu auksinį iš didžiosios raidės dziedą. Bronius Čiras.
Bronių Čirą. Turėjau amžinatilsį bobutę į centrą. Tai žmonės, kurie man tiesiog parodė kelią, kad mes neturim išnykti. Kiek įmanoma, mes bendraukime. Kaip tai vieningai padaryti, tiesiog analizavau ilgai ir manau, kad prisidedu prie bendruomenės iš gyvenimo. Tikrai prisidedat. Kiekvienas iš jūsų. Daug, na, aišku, kaip ir kiekvienai bendruomeniai moterys atrodo ir nuo širdesnės ir viską tai pasako, bet man atrodo, kad vyrai ne tik žodžiais, jie ir dainomis ir savo irgi tokiu prisidėjimu. Va, Albinas, pavyzdžiui, aš kaip sakiau, va, yra dainininkas, kuris perėmęs yra Marcelės vyro dainas ir dainavimo tradiciją. Albinai, Žiūruose, gyvena dabar Varėnoje, žinau, Žiūruose turit ir tos šeimos namus, jos ir prižiūrit, ir atvažiuojat, ir jūs, kai jūs atvykstat, iš tikrųjų, na, ar tikrai tik atvažiavus į Žiūrus, iš karto jau tampa aišku, kad dainuoju, dainuosiu ir čia gera. Taip, tik išlipus iš mašinos, iš karto žinuos ir dainuoju. Nereikia laukto momento, iš karto tik įlipus jau dainuoja visą laiką. Važiuodamas į kaimą dainuoju. Kaip jums atrodo, koks tas, žodžiu, dzūkiškas dainavimas yra? Kaip jūs pasakytumėt, vat jums reikėjo dainuoti, tai ką jūs supratot pirmiausia? Gražų žodžiai, labai švelnus, meilus, ir pasakyti, ką žinau. Čia jau nuo vaikystės priimta, nuo tų mažų dienų, dėdė Vladas buvo Marcelijos vyras, čia gal nuo to ir prasidėjo. Po kaimą vaikščiom, per turšienų grėbėm ir padėjom, vežinom. Na, iš tikrųjų, dar nepaminėjom vieno svarbaus labai vyro. Reiktų jį iš tikrųjų prisiminti, tai mokytojas Petras Kalanta, kuris iš tikrųjų irgi buvo vienas iš tų pirmųjų variklių, tų sukėjų. Ir ko gero, jūs, Marcelė, įkalbinęs tą ansamblį rikiuoti, vesti dainas, mokyti kitus ir dainuoti. Mes su juo į spektaklius visokius vaidinom dar. Jis kabaktorius buvo mūsų spektaklis, labai jau jis mums padėjo. Kokie tie spektakliai? Nu, buvo Kapčia. Žemaitės, nu, buvo. Visokių mes ten mokėjom ir spektaklių, ir dainų su juo. Nu, paskui vis kišenio išgyvenimo ir mus paliko, mes dar. Tokių žmonių atminimui iš tikrųjų reikia dainuoti. Na ir ne tik tie spektakliai, jūsų programos buvo irgi, kaip sakykim, tokios gražų spektakliai, kurių metu jūs rodydavot gražias ir tradicijas, ir tos pintuvės, ir visą ką. Ir dabar jau Albinas, manau, užves savo mylimą dainą ir dainuojam kartu su žiūrais. Garnėje šaušo Giedricienė laiką. Nei pradalgėlė,
viena iš tokių skambių Žiūrų krašto dainų, per laukų ėjau žodį kalbėjau, tai manau, kad ir be popierėlių, į popierėlį kiek tilpo dainų, tiek surašėm, atspausdinom, be popierėlių irgi visi manau, kad dainos kartu su jumis. Marcelė, pasilsėjo, užvesti. Daina, visa Lietuva žino ją, tai Žiūrų Slaunas kaimas. Žalios rūto žydė ant galvelių.
žiūrų vyrų tradicija. Taigi būdavo tas turavojimas, tas pridainavimas virš balso į žiūruose, ne, kaip aukštai paimdavo. O jau Bronius labai mokėdavo, tai vyrai klausosi ir dainuoja. Ale, kad taip jau padainavo, tai leisim jums dabar turbūt pailsėti. Ne viena tokia bendruomenė šiandien čia atvažiavusi, tokia gausi. Tai dabar teks jau jums prisėjęs, pasikeis vietom su žemaitės. Na, jau važiavo, važiavo, bet atvažiavo iki mūsų. Maži, jau važda pamatyti apirukausų, žinokitės. Niekap kitėp neišės, jau kap žemaitės pamatau, kitėp leižu, jūs neapsiverba. Mažeikių rajonas, Seduos, kultūros centra, folklora, ansamblis Remulė, katram vadovaut Gintauts Griškiens, bet čia da ne viskas. Čia da suvažia, irgi žinokit, susiskaičiavo, sakė, mes būsėm 4 kartas, nes tai dar yra. Sedas kultūros centra, folklora, ansamblė Remulioka ir Ciroliuka. Aniems vadovauna Gražina Vainutienė. Va, ant savo vako surikiaus. Griškiens savo kompanijai surikiausi. Va, į dar yra tokių remuliokų, katrei jau ir išaugė, ir rimtus studentus, bet anei irgi sugužėjai čia. Va, ir dėdėlį gražį, kaip sakau, 4 kartų bendruomenė, vėlė, ko aš čia stovu prieš jumis. Va, vyresnėje katrem ir, jau, kaip sakom, daugiausia patirtės, anei ir turintis. Jau stovi ir nori jums padainiauti vieną iš gražiausių žemaitiškų dainų. Rugiapjūtinį dainą, esu į kalną. Anon, kaip į daugel kitų dainų ir išmokė iš pateikėjas, dainų pateikėjas, dainininkės ir tautosakas pateikėjas Valerijas Mizinienis. Ana lika numelius, seduo. Didelė visiems perdaut nuoširdžius linkėjimus, bet anau pavadausi kitą irgi didelę garbingą, o Katra čia bus, Eufemija Jonavičienė. Va, Katra irgi kartu su Valerija tas dainas liop traukti jau daug metų, o šiandien irgi ir, kaip sakant, jau pagrindinė Valerijas, nu, nepasakysiu mokinien, kolegė Katra gelbė, kaip sakant, ir ansamblio irgi išdaut gerą tuoną, jau virš 30 metų ansamblio. Nu va, tai ekiam į kalnus visio, paskiau veizysiam kontin pamatysiam. Kas žinot, kas tas znočiai? Kom tas znočiai? Kas į tai Remulė? A kas nors žino iš klausytojų, iš bičiulių, folklorininkų čia susirinkė, toks gausus būrys. Nu? Sak, Kalnalis prisėduos. A teisinga. Teisinga. Kalnalis. Piliakalnis. Piliakalnis. Nu va, tai to užlipo mundo kalno, to piliakalnį gražia savo veizamės, ane? Nu ir iš tikrųjų sėdėškė, kaip matuota, ne jau žemaitų dainavimą tradiciją iki šiol tesa, dainiauna, tona patinsamas dainos tradicija. Su tokiu žemų užvedimu, Valerija už vis labiausia pabrėždau, kad reikia
užvėsti žemą, sak, montai didelė gera sekdavos nuvaikystė, sak, aš taip jau atsistodavau, monitė apsakydavau, tu gera vedi, sak, užvės, o mes tau prituravosim, sak, vyro, tep aukštą iškeltus balsus, o kaip skomb gera. Tai tai sėdiškė, tep nu senų laikų įdainiau, o tas nu senų laikų ir nuo 88 metų, tai irgi gali paskaičiauti, kad ansamblį reiks sveikinti su gražiu gyvavimą jubiliejum šį metą. Va. Nu ko, ir iš tikrųjų visuomet didelė visiems patikdavo ir patinktos senuosios darbo dainos. Žemaitė ne tik daug tų darbo dainų ir išlaikė, bet va, Rugiapjūtės daina, dar ir oracijai, kaip prisimintom, iš tikrųjų nemažai ir ekspedicijų metų, ir tos tautosakas užrašyta. Vo dar išeina pjūtės, toks smagi, linksma dainel, visi ansamblietė, visi ansamblė dabar, visi sėdos bendruomenė. Prisijunkite jaunims, vo ką panie išsireikiavo, klausykitės, kap, tiesiog kokio estrado. Nu, į dabar endernėlis, jau visi irgi sykių galėm dainiauti, rasė kitus labukus. Aldona Mizinienė užvesi, kaip suprantat, tai yra Valerijas Mizinienės Marti. Nu va, gražia tradicija įstesamas, prašom. Endernėlis, pernaukėlis, sopleina taikia. Visus tus gražiaus susitikimus irgi būdavo įvairiausių dalykų, ir apie patalkius papasakodavot, ir padainiaudavot, ir linksmą, į didelę rimtą, ir tokių visokių karinių dainų, ir dainų apie našlaičius visokių gražių ir buvin. Ir iš tikrųjų, kiek aš atsimenu, didelė tokį gražią, rimtą dainą, koks ten lengvus poilsėlis, ką žina, dabar bebūtų, kas tokį sudainiau, na tada ta Liuda Gricienė darbova, gyva Gricienėlė, tokį dainininkį, iš tikrųjų dar ir tekenom irgi atsikveisti, sykiu irgi su kitom dainininkėm. Kas iš tikrųjų, kas iš tų senų dainininkų, kon dar atsimena tau, Femija? Labą, labą, senę, esam dainavėm, bet už dabar iš ligonės nesimena. Niek nesijaut, kaip uždainiavot, kaip klausyk, kaip čia baus. Koks to lengvas poilsėlis naujame dvare. Gera, gera, kožnus tor gal ir savo gaidą. Ne? O su kau jau labiausia teikdavo dainiau, cykiu, iš tų senųjų dainininkų, prisiminkit, kuo norintas. Su Valerija ir su kitom, su Dona, su viso tavo. Kalbina dama Lakauskė, neatsimena apie ožėlį, tokia ilga smagi vakų daina. O kas dabar, aš žinau, kad dabar irgi tų vaikiškų dainų daug kas atsimeni. Ir daugiausia, nu, jūsą tas jaunimėlis ir išmokės iš Veinos irgi jūsą daininkės Janinas Bubelienis. Anai, atėti, aprimokėt vaikiškų dainų gražiau. Šiokių tokių primokiau.
Vis laik tai pateikė šiokių tokių, nu tu bikuki dainą, o mes kiek džiaugiamės, kai jūs anu pridainiaujat. Klausykit, o ateiva, ką iš tikrųjų, mok žemaitišką dainiauti. Mok. Kuras, patikrinkim. Kad dabar nebesam visą nedainiavę. Nu, teloje nei padainiau, mes dabar pasiklausysim. Ar emoliuką dabar padainiaus? Ir išdyga žalilei, padaba bus pirma gal biški vyresnėje, ne? Gabrielė dabar ir iš tikrųjų, va, tų remolioko, aš jau sakau, išaugusių jau tokį rikiautuoji, tai tu užves, kveizysiam, kaip jums skambės, tada jaunėje pasiklausiam irgi gal ko nors uždainiaus mums. Ir išdyga žalilei pakeima vidurioje, oja. Atrodė, kad žemai, atrodė daug, kad žemai, tai didelė tep lieta dainiau nieko ranei, neskub. Bet matai, jaunimo vis norės to aktyvumą, jūs dar, aha, nu pasakyk. Nu mes jau labą jaunės. Jaunimo vis laik norės energijas į teisingą, iš tikrųjų. Į tai žmonės vyresniai vis laik sakydau ekspedicijų metu. Jėka, buvom jauni, kiek smarkia šokom, kiek smagia dainia buvom, buvo, da, pasak, trūksta, nu, bet nieka netrūksta, ko nors trūkstėm žmonėm, nieka. Va, jaunėms, man atrodo, iš tikrųjų, ton didelė jauta ir ton irgi. Tas visas dainas mokos, įperėm ton dainiavim, tik man visiškai neaišku. A jums čia kas nors verta atvažiauti dainiau, tai jums ir, nu, kažkap tai, nežinau, gal nauda, kuik nors iš to. Nežinau, nip tik žemaitis, o mergelkas gal žaidė? Patink dainiau. Jo. Nu, gerai, padainiauki dabar. Apie ton pelį. O kur jūs čia veizat į ton viršų? Va, čia štas gal špirinė veizėkti, išbėgs pelė iš mišką. Laurins dabar sakė, 10 metų ketvirtoks užves. A to jį bus. A tas jį bus. Nu, gerai, dainiauki. Išbėg, išbėg, pelė iš mišką. Išbėg, išbėg, pelė iš mišką. Tap pelė tom grūda, tom grūda, parposė, tom posė, parposė. A iš žėlių žalių. Išbėg, išbėg, katė iš mišką. Išbėg, išbėg, katė iš mišką. Ta katė tom pelė, ta pelė tom grūda, parposė, tom posė, parposė. Avižėlių žalių. Išbėg, išbėg, šova iš mišką. Išbėg, išbėg, šova iš mišką. Ta šova tom katė, ta katė tom pelė, ta pelė tom grūda, parposė, tom posė, parposė. Avižėlių žalių. Išbėg, išbėg, vilkas iš mišką. Tas vilks tom šunį, ta šova tom katė, ta katė tom pelė, ta pelė tom grūda, parkosė, tom posė, parkosė.
Avišėlių žalių, išbėg, išbėg, strelčios iš meška, išbėg, išbėg, strelčios iš meška. Tas strelčios ant vilka, tas vilks, on šunį, tas šova, tom katė, ta katė, tom pelė, ta pelė, tom grūda, parpose, tom pose, parpose. Avišėlių žalių. Gražina Vainutienė ir tų visų vakų reikiauto įkvėpėję. O tik tų vakų ramybė nepaleikite, dėl ko paneičia dabar tortai jauti, šuok kažkom tai daryti. Dėl to, ką pati dego vidau ir uždegtų vakus, kad tai vakaniai, jodri, visko nuor. Ir su mano nomenį dainu, iššuok į mokos, į tas į poikį. Kad tas į poikį, iš tikrųjų mes... Kožnus pritarsiam, kožnus dėlė iš tikrųjų džiaugamės. Ir toks didelis tas būrė, ateik seduoda daug ir vakų. Ir vaka. Ir iš tikrųjų mes esam kaima vaka. Juk aplinkau tuos seduos vienti kaima ir mes vis iš kaims važiavi dar ton, nu ton laik žemaitiškom išlaik, iš tikrųjų ir mums nėr sunkė. Bet ta žemaitiškoms ar unsiktas, vat jūs atėm būrėlėje, tūs ansamblius ar dar kažkur ir nuo mūsų nei to žemaitiškom pajauta dar va žmonės šeimos, nu, kad gal ką padainiautų šeimos, gal ir atsatvės, bet nu vat iš šventės kažkoks prisimena ar koks nors šeimos tradicijų laikos, ką ir iš tikrųjų tam žemaitės kaimė. Iš tikrųjų, kad mes esam žemaitės toks centros, tas miestėlis nedidelis, tai tos tradicijas. Yra nusenus išlaikomas, net į tas dar tarybinės laikas. Iš tikrųjų žmonės šventi ir visas tas kalendūrin šventis, nu, kalėdas, velykas, kad kartai pasislėpus, bet vis tai buvo darumas, viskas. O da kažkokių naujovių su mėslėt Jurginų prisiauginat? Nu, čia jie vadovus mūsų prieauginų, Jurginų labai daug ir jau kelint metą tradicijai. Ir mes turėjom net Jurginų ir... Šokoladą atvėžį išsėduos. Tikra, kad dausėm jų. Nežinojau apie jokį šokoladą, žinau, kad tikrai Jurgins auginat, pasipaušė didelę. Nu, į tą trumpą pasakykit, kad vien žodžiu, kad ne tik dainiau ir šokat, bet dar reikėtus irgi užkretat, ten kažkoks projektus, rašuot vakus, ten mokinat, įtraukat, ką priekals. Darom ir ekspedicijais darom, jie visam išvakščiai aplinko visus kaimus, aprinkė dainas ir darėsėm, dar veizėsėm, dar kažko iškusėm, kapstysėm, stovyklos darom ir tos stovyklos mokomės. Nu gerai, sako, ekspedicijais, prieš 20 metų aš sukom, mes dar užrašėm, yra duom, įdainiavo žmonės, vokon dabar, nei veik, ar nei to, ar kompė papasakoti, padainiauti. Nu, žinokit, gal dar atrast, gal atkast, laba maža, laba reta, ypatinga tų vaikiškų dainų, laba nedaug pier. Bet vis tik atrondam dar. Dar tokių perliukų atrondam. Nu va, dabar žinokit, bus toks vins eksperimentas įdoms. Jūs susiraskit Dainą Vieversėlis, kas nemok, nežina, primiršė. Bet dabar visi padainiaus sėdo žmonės, bet ten jį padarys tu, kaip sakau, eksperimentą. Matysit, kaip Daina dainos tradicijai perėm kelias kartas. Pradės Eufemijai, kad rai dabar vyriausia, aš galiu pasakyti, na, 85 metą, 5 metą. Valerijai metas atrodo, ar pur metų vyresnė ir užanon. Tuomet, kaip sakiau, va Marti Valerijas perims ton vedėjimą Aldoną, va paskiau galiausia prisijungsi tą jauniausią kartą, nu jau jum pažįstams Laurins. Nu kas iš to išės bus dėlė įdomia pasiklausyti. Prašom, į jūs jungitės. Yeah.
prisiglausi, po sparnėliu kojas trauksi, po sparnėliu kojas trauksi. Čia vadausi didelė toks kūrybings, paskombinai pasaik, bus tep, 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 tep. Va, mes tep su misliu, a bus gera. Nu, į kongą gali pasakyti, argi galbūt bloga. Nu, kau puikiausia. Nu, tai dabar jau reikiaukit, prašom visi vadovą, muzikontus, juk yra nutorita, ne? Iš šokėjus, nes ansamblis be muzikas, be šokių, nu, nu, koks čia dabar klausyk ansamblis galbūt, koks čia bendruomenį, koks nu, miestėlis, juk Žemaitė ne tik dainingė, ne ir šoklus, ir smagė, ir aš mėsliu, kad mes pasiveizėjom, tai pats galėsim pabandyti. Gegutė dabar pašuoksim, jie pradėkiam nuo vyresnių, paskelbytas jaunims, jisai jungs, va, jie nei pasimok. Žinau, ką blėsdinga smagia šuokat, no? Blėsdinga! Nešuokosius. Tu skatreisijat, gal biškilėl jau kai kas ir, taip sakant, jau visai norėtum pasijudinti. A pamokysti? Nu, pamokykit. Gruopkit, kau norintas, kas ten sėd, va, tus žiūriškius irgi. Va, ton blėsdingi pasimokykiam, žemaitėšk šuokit. Dzūkus biškį pajudinkit. Thank you.
vyresniem rimoliam ir tiems išaugusiem rimoliukam pavyka jumis išjudinti, o dabar ciruliuką. Ciruliuką dabar savo irgi, kaip sako, antratėlį parodys ir jūs irgi biški bandykit, irgi ton katinėlį maušą, Valerijas Mizinėns išmokit, ratėlis tas bus, ton katinėlį irgi pabandykit. Sak, būtų susiparauti, kad būtų porom ir tada jau studijas yra dėlė, o paskiau vėzėjai kontent darys. Katinėlis maušus, parėlėlį šaušus, miau, miau, katinėlį, kam ne tavo tamušėlis, miau, miau, katinėlį, kam ne tavo tamušėlis, išvažiavo žavarų. Parvažiavo žakarų, parvažiavo bendagų. Ei, krata, ei, kratelė, ei, mažėje tekinė. Ei, krata, ei, kratelė, ei, mažėje tekinė. Ei, krata, ei, kratelė, ei, mažėje tekinė. Vodaba jie da puveina, kad įvėlį pagruoptume, tas ratėlis būtum didesnis, įdėlė smagė, bus visai pasišūkti. Pakveiskit, o kas nori prisijungyti, nekveitamis. Būtom visiem tom abijom bendruomenėm sustoti bendrą, čia tokį ratą gražį sudainiau, tveina kokį bendrą dainą, stuokiam visi, susikabinkiam. Dzūkai gal manis nesupranta dabar, kai aš jau perėjau į kitos tautos kalbą. Kviečiu abi bendruomenės dabar sueit, susikabint smagiai, į gražų tokį ratelį ar pusratį sudainuot bendrą dainą. Tuo čia mes susitarsim, ką galim. Arba vieną žemaičių dainą, kitą dzūkų dainą. Va, ir bus tada teisybė. Va, žemaičiai, ką žemaičiai, nuo pusė ežerą. Ja, nu, užtraukit, mes prituravosiam jau. Nu, prašom, dabar dar reik pristatyti, davė jis bus vedončiuoji, o nu, tai valandienį. Nu, tai prašom, užgeiduokit. Yeah.
pasakys ir kokiai dainai mus visus pakvies. Subadėlis vakarėlį. Nu taip, traukam visi. Subadėlis vakarėlį aš pas savo motinėlį po sodų vaikščiojau, uogelas rankiojau, po sodų vaikščiojau, uogelas rankiojau. Ir atjojau, bernužėlis baltas gražus, dobilėlis, bernužėlis jaunas, bernužėlis gražus, bernužėlis jaunas, bernužėlis gražus. Tai dar barsiu, bernužėlą, tai dar barsiu, lėgėlą, tai dar tave barsiu, graudžiai pravirksiu, tai dar tave barsiu, graudžiai pravirksiu. Už ko barsė, bernužėlį, už ko barsė, dobilėlį, už ko mane barsė, graudžiai pravirksiu, už ko mane barsė, graudžiai pravirksiu. Jei to rado į karčią, šveisė, da gražė dainą skombė saulėlį ledas, a nevo žemaitė tori dainą tuokį, nusėdiškė ledam ton saulėlį. Jau saulėlį lėjį Oh.
Gal vyrai dar? Palisiau žirgę. Va, va, va. Vyrų dar ne visus balsus parodė. Pailsiau žirgelį, pailsiau ir kitų. Pasakyk, mergelą, kas gėbos iš šito. Pasakyk, mergelą, sieselį. Ačiū Jums už tokį gražų vakarą, už festivalio pradžios koncertą. Jūs tikrai papuošėte mūsų ir šimtmečiui skirtą festivalio pirmąjį koncertą labai prasmingai pradėjome. Nuoširdus Jums ačiū. Fotografauti su tokiom dovenom. Toks, klausykit, čia visus turas, sak, bus pirks. Čia turas, ypatingas, klausykitės, nu. Nu, iš tikrųjų, didelis, didelis dėkau, kas iš žiūrų, nu, sakykime, neteptuoliai, bet kas iš Žemaitėjas, daugiau kaip 300 km atvažiavo čia pasidalinti savo skumbės balsas, dainom savo gražiom tradicijom ir kaip mums širdį džiaugas, kad jūs tų dainų nelaikot kur nors uždarė, kaip sakom, tai tas kraitis krynės, o Anas iš tikrųjų perdaudat vakam vakulėlėmi, kad visas jūsų bendruomenys dainiau. Nu, didelė smagė, didelė gražė. Man atrodo, kad reikėtum dar žiūrų paprašyti to, oi, seniai, seniai pas motelė buvo uždainiau. Tik dėlė priteptų. Iš tikrųjų, da visik pasidainiaukėm. Ir su tau dainu, aš man atrodo, atsisveikintami, mes vis tiek mislysėm, kad greta susitiksėm vėl. Dainu šventė būtiniausia. Nu, sutarėm. Ja. Nu, tai. Yeah.
kartą ačiū jom ir ačiū labai žiūrovam ir kartu viso šio vakaro dalyviai sustapo, tais dainininkais ir šokėjais netgi. Tai kviečiam apsilankyti gausiai ir dar gausiau atsiveskit kaimynus, visus giminaičius, šeimos narius. Jis skamba kankliai festivalio renginius. Susitikim ir tikrai tebūnie šią savaitę visų mūsų tikri atlaidai, folkloro atlaidai. Gero vakaro visiems, jeigu dar yra noras, dar dainuojam. Ir galbūt šokam, jeigu muzikantų dar atsirastų.